Dabar kita tema. Kaip sumažinti sąskaitas už elektrą? Tik neskubėkit išjungti šviesos. Jos ypač rudenį labai reikia organizmui. Užuot mokėję monopolininkams dalį brangių kilovatvalandžių galime pasigaminti patys. Šiaulių universiteto mokslininkas Alfredas Lankauskas praktiškai įrodė, kad nedidelę vėjo jėgainę galima susikonstruoti pačiam. Ir kainuoja vos... Apie 2000 litų. Skaičiavot, per kiek laiko galėtų atsipirkti? Jo, va čia skaičiavau. Per 5-6 metus. Čia bent jau, kiek aš matau, ne specialistas, tai... Daug vidurių nėra. Tai va, tame reikalas esmė, kad nėra daug vidurių, dėl to, kad visa vėjo jėgainė yra tarp šitų dviejų plokščių. Ir tai leidžia mums padaryti mano minėti neodimo magnetai, kurie yra patys stipriausi šiuo metu žinomi magnetai. Mhm. Čia kažkokie magnetai dedasi? Jo, čia vidu yra dėti magnetai. Visas generatorius yra čia. Tokia jėgainė per parą galėtų pagaminti daugiau nei 3 kWh energijos. Maždaug tiek pakaktų įkaitinti 100 litrų vandens šildytuvą. Praktiškai elektros energija pradeda gaminti, aišku, nedideliais kiekiais nuo 3 metrų per sekundę vėjo greičio. Panašią jėgainę kaip papildomą elektros šaltinį Šiaulių universiteto docentas įsirengė savo sode, kur beje dažnai dingsta elektra. Bet čia jau reikia aukštai mokslą baigti? Ne, nereikia aukštai mokslą baigti, čia reikia tik tai nedidelių konsultacijų. Su elektrikais? Su elektrikais, taip. Kuris išmano elektros varikliuose, kuris išmano elektros generatoriuose. Visas jėgainės dalis galima įsigyti parduotuvėje, o principas paprastas net ne elektrikui. Propeleris, pritvirtintas prie generatoriaus, beje, tinka ir automobilio, stiebas jėgainiai tvirtinti, keli akumuliatoriai energijai kaupti ir įtampos keitiklis. Srovė atiteka čia. Taip, pakrauna štai šitą akumuliatorių bateriją. Mhm. Iš akumuliatorių baterijos ateina įtampa į keitiklį. O iš 12 į... Iš 12 į 220. Ir jau šita energija nekainuoja, kiek ten 40. Taip, šita energija ne. Švarios, niekad neįsenkančios vėjo energijos pilnai pakanka sodo nameliui apšviesti. Kad būtų efektyviau, patartina naudoti energiją tausojančias liuminescencinės lemputes. Na, o jei prisireikia, nieko nekainuojančios elektros šaltinis gelbsti ir ūkio reikaluose. Vis dėlto tokia mažoji elektrinė visiškai pakeisti mums įprastų elektros tiekimo būdų negali. Tačiau ženkliai sumažinti monopolininkams mokamas sąskaitas ir bent šiek tiek tapti nepriklausomiems įmanoma. Reikia skaičiuoti atsipirkimo laikotarpį, priklauso tai ir nuo galios, ir nuo kainos elektros energijos skirstomosios elektros tinkluose. Aš manau, kad dabar, kai ta elektros energija yra pabrangus iki 35 centų, tai yra to, matyt, po 3-4 metų jau šitas visas eitų grinai pelnas, tarkime, tas, tai kiekvieną kilovatvalandę. Apie tai, kaip pačiam pasigaminti paprastą vėjo jėgainę, docentas aprašė knygelėje. Ji buvo akimirksniu išgraibstyta. Akivaizdu, kad mūsų šaliai gresiantis energijos badas dar labiau paskatins diegti alternatyvius elektros gamybos sprendimus. Vėją galima priversti ne tik šviesti, sukti grąžtą, bet ir šilumą gaminti ar bendruomenės biudžetą pildyti. Apie tai iškart po pertraukėlės. Dar vienas asmeninės energetinės nepriklausomybės pavyzdys – prieš kelerius metus vokiečių verslininko Kaune sukonstruota ir mūsų laidose rodyta vertikali vėjo jėgainė. Skirtingai nei Šiaulių docento sode, šiai jėgainiai nereikia akumuliatorių, kurie sudaro nemažą sistemos kainos dalį. Vėjas čia tiesiogiai šildo vandenį. Pakanka vidutinio stiprumo vėjo, o tokio Lietuvoje netrūksta, kad jėgainė suktųsi ir gamintų maždaug 1 kWh elektros energijos. Tokia srovė teka tiesiai į didžiulį vandens šildytuvą. Tomas demonstruoja specialiai mums išimtą šildytuvo kaitinimo elementą. Nu, paimkite ranką, ta yra karšta, į tą dalis yra karšta. Čia rodo, kad visi gini dirba ant 2/3 pajėgumų. Duoda kažkaip, nu, sakysim, 0,6 gal 0,7 kW šilumas.
čia nėra daug. Nu, jeigu jį dažnai dirba, jį gali jums iki 10 kW per dieną prigaminti. Šitą vėjo jėgainę. Kas yra 10 kW? Čia jeigu turėsite baką, gaminti iš saulės vandens, 300 litrų bakų, 10 kW gali jums per porą prigaminti nuo 10 iki 40 laipsnių. Iki tokios temperatūros pakaitintas vanduo jau gali būti naudojamas duše ar vonioje. Jei visa tai jums atrodo per daug sudėtinga ir painu, keliaukime į nedidelį Smalininkų miestelį. Jis žymus ne tik kraujuojančią širdį turinčių robotų ar seniausią Lietuvoje ąžuolų alėją. Čia kaip niekur kitur žmonės džiaugiasi sulaukę vėjuotų dienų. Kai pučia didelis vėjas, paprastai žmonės sako, kad labai prastas oras ir juo nesidžiaugia. Bet smalininkiečiai, kaip ir jūrininkai, dideliu vėju džiaugiasi. Vėjas lygu energija, lygu pinigai. Nes nuo vėjo priklauso, kaip greitai Smalininkų miestelis taps gerovės oaze. Mes norim, kad pas mus būtų gyventi gera, gražu, kad mes gyventumėm kažkam miestelėje, kuris būtų išskirtinis ir kuris būtų gražus ir žmogui patogus. Net kilniausi norai atsiremė į pinigus. Vilnius jų neduoda, o Smalininkai, juk neturniškės ar Pilaitė, kur gyvena turtingi, paremti galintys žmonės. Miestelio gyventojai Jolantai Bertašieniai kilo idėja. Tai šitos dvi lentynos yra... Dvi lentynos yra projekto popieriai. Visos bylos, taip, ką mes prirašėm. Tiek popierių reikėjo surinkti tam, kad tie sparnai pradėtų suktis. Aha. Sumastėm tokį projektą, tiksliau to projekto autorė Jolanta. Sumastė tokį projektą ir kai atėjusi pasakė, kad va, sako, radau fondą, kuriame būtų galima pateikti projektą ir statyti vėjo jėgainę. Nu, tai taip kaip panašiai kaip iš fantastinio serialo. Pasiklausėm, ką, jeigu tu galvojai, kad mes galim parašyti, nurašom. Pažiūrėsim, kuo čia baigsis. Veiklių moterų iniciatyva baigėsi tuo, ką matote. Galinga vėja elektra paverčianti jėgainė. Pirmoji Lietuvoje pastatyta vietos bendruomenės iniciatyva. Elektra parduodama skirstomiesiems tinklams, o už gautus pinigus Smalininkų bendruomenė tvarkys viešasias miestelio erdves. Pirmiausia, šaligatvius, kuriais eidamas gali ir sprandą nusisukti. Na, kad koja skauda, supranti. Ai, o šaligatvis negeras. Jo, jis nerygus ir man geriau asfaltų. No. Reikia tvarkyti ir Smalininkų apšvietimą, kad būtų jaukiau ir saugiau vakarais. Tamsiųjų paros metu visos katės pilkos. Jėgainė kainavo daugiau nei milijoną litų. Dalį pinigų moterims pavyko gauti iš Europos Sąjungos fondų, dalį iš savivaldybės ir vienos kredito unijos. Beje, didieji bankai, viešai deklaruojantys paramą atsinaujinančios energijos panaudojimo projektams, pabijojo rizikos. Taip, kreipėmės į kelis bankus, bet žinokite, kaip pasakyti, jie ten ilgai mus tardė, prašė daug ataskaitų, balansų, įvairiausių formų, įvairiausių, sakykime, dokumentų ir paskui ant galo pasakė, kad jūs nesate patikimi klientai ir mes jums tikrai neduosim paskolos. Atsiprašom, bet mes negalime jums duoti. Paskolą kredito unijai tikimas išmokėti per 5 metus. Moterys planuoja, kad po to per metus vėjo jėgainė uždirbs Smalininkų bendruomeniai nuo 100 iki 200 tūkstančių litų. Gryno ir ekologiško pelno.